Sveiki, štai ir išaušo ta diena, kai pradedama žaisti pasaulio čempionatuose pusfinalį. Brazilija, Vokietija, suprantama, pirmąją dieną. Šiandien apie futbolą mes kalbame su Klaipėdos Granito treneriu, žaidžiančiu treneriu Robertu Poškumu. Sveikas, Robertai. Sveiki. Be traumuoto Neymaro, be diskvalifikuoto Tiago Silvos Brazilija. Kalbama daug apie tai, kas keis Neymarą, kalbama, ar tai bus Bernardas, ar tai bus Vilianas, galbūt Bernardas ir Vilianas vietoj Fredo. Bet man atrodo, kad brazilų spragos yra matomos ir sakyčiau, kad štai šias rungtynes Vokietija turėtų laimėti, galbūt nerezultatyviose rungtynėse. 1-0, 2-0, ką tu apie tai manai ir kaip tai turėtų būti? Aš manau, kad Brazilijos rinktinė turi daug gerų žaidėjų ir gali padaryti ne vieną rinktinę. Manau, kad futbolas bus atsargus, visi žais nuo pirmų minučių nuo gynybinės funkcijas, visi bijos praleisti įvarčių. Manau, kad turėtų būti kovingas futbolas ir manau, kad rezultatų 2-1 atiduočiau vokiečiams. Šiaip ar taip, sakome, kad vokiečiai laimės. Norite, tikėkite, nenorite, ne. Brazilija savo arenoje, Brazilija savo teritorijoje, tai irgi yra papildomas pliusas. Laukime rungtynių. Sveiki, sulaukė pirmųjų pusfinalio varžybų. Šiandien žais Brazilija prieš Vokietiją. Klausyk, Vita, bet aš nesuprantu, kaip tie futbolistai ištveria tokią įtampą? Kaip jie pataiko su kamuoliu vartus? Aš tai nežinau, ką daryčiau. Aha. Šiaip tai žinot, jie neištveria, jeigu ką, nes tu ką negirdėjai, kad brazilų futbolininkai lankėsi pas psichologą. Klausyk, o ką jis jiems padarė? Tai kaip ką padarė? Nuėmė įtampą ir padarė taip, kad atsilaikytų prieš vokiečius. Tai gal ir man vertėtų, žinau, pas psichologą apsilankyti, nes jau nuo tos įtampos baigiu visus nagus nusigraužti. O šiaip tu ten matėjai brazilų vartininkas sustobulas. Ne, nemačiau. Ne, klausyk, Vita, jeigu tu nematai tokio tobulybės, tai tau tikrai jau laikas būtų apsilankyti pas okulistą. Okei. Taip, prašom. Labas diena. Galima? Labas, prašom. Na ir ką mes čia matom? Namuką. O čia kas? Futbolo kamuolys. Čia? Čia kažkoks apolus daiktas. Pirštas. Gerai, Vita, žiūrime, ką matom čia. Bananas. O kas čia būtų? Aš tikrai taip neprimatau, nesuprantu. Patikrinom akis. Su akimis ne viskas gerai. Taip, bet lauksim ateinant sekantį kartą. Ačiū, viso gero. Laimingai. Pradėkime mūsų seansą. Atsipalaiduokite, įsitaisykite patogiai. 5, 4, 3, 2, 1. Apie futbolą kalbėsime. 200 tūkstančių svarų per savaitę. Tai yra daug ar mažai? Va dabar sugalvojau, ką veiksiu. Esu parduotuvėj, perku maisto. Kas geriau? Pilnas Marakano stadionas ar geras butikas? Aš dabar skrendu lėktuvu. Labai skaniai maitina ten. Kaip tau sekėsi pas psichologę? Žinau, gerai pas psichologę. Jis man pasakė, kad man yra šviesus protas ir labai psichinė būsena, žiauriai gera, stipri. O kaip to pas okulistą? Žinau, gerai pasakė, kad aš turiu realio akis ir labai gerai viską matau. Reikiai. Nu, fainai tada. Klausyk, tai už ką mes sergam? Aš tai manau, kad už vokiečius. Klausyk, tai jeigu tu už vokiečius, tai ir aš už vokiečius. Už vokiečius. Lažybos gyvai. Oranžas.lt